tikslas. Vienas vaizdas bando skubėti greitą polimą. Čia Omoko, lysta vietadalis ir vienas vaizdas greitą etapę. Na, įdomu tai, jog Krodomnikas Mavras šiandien kol kas žaidė nepilnai 5 minutės, o čia ir toliau. Vytautas. Top 10-uką, na, fantastiška ataka, Šulskis. Taip, ir jis, ojejoj, laukime dėjimo. Orako! Oro karaliaus konkursą šis sezoną turėsime. Vieną realų pretendentą Omoko paskraido dabar štai taip. Turi greitą polimą, neria pienas vaizdžius, Gytis Rukavičius ir Emanuelis Omoko. Fantastika, taip nubėgo į priekį Omoko dabar. Rutavičiui kiek pritrūko žolio, per turi šiek tiek atsispyrė ir nesugeba paimti. Omoko! Siaudė, tiesiog siaudė, Emanuelis Omoko ir Panevėžio žalio kabelio žiūrėti, kad kvaldas vienas į gyvą. Natūralu, Krupšos lėtesnis nespėja grįžti į gynybą, bet jam reikia sukurti dažniausiai progas. Emanuelis Omoko toliau tęsia fantastišką savo pasirodymą.